Nežinau net nuo ko pradėti. Turėjom rungtynių planą, kai jie išleisdavo savo penketą, kuris statistiškai nebuvo taip gerai metantis. Mes pastatėm aikštę ir pradžią rungtynių pradėjom labai gerai. Ir paskui, kai išleido geriau metančius, bet silpnesnius gynyboje ir Glūdytį ir Konjevą, pradėjom juos atakuoti ir viskas ėjosi puikiai. Ir tuomet, sakysim, šias rungtynės, šį pralaimėjimą galima nurašyti ant to, kad aš esu naujas treneris Lietuvos krepšinio lygoj ir nesu užsitarnavęs pagarbos iš kitų rungtynių dalyvių, ne trenerių, ne žaidėjų, ir kurie, na, sakysim, toks pavyzdys, kad vyriausias rungtynių teisėjas į komandos vyr trenerį atsisukęs negali tujintis ir negali sakyti, tu man neaiškink, kaip dirbti. Tai galbūt pradėkim nuo šito pavyzdžio, kad čia yra didžiulė nepagarba. Ar aš jaunas treneris, ar aš senas treneris, aš esu treneris profesionalas, kuris ruošia savo komandą rungtynėms, labai svarbioms rungtynėms, ir žaidėjai žiūri skautingus, skauting reportus, taktikas galvojam, stengiamės, ar jaunas, ar ne jaunas, tai yra didžiulė, labai nepagarba. Ir gavau techninę, tikrai jokios necenzūrinės leksikos nenaudojau, bet, sakysim, aš manau, kad tai yra didžiulė nepagarba ir to neturėtų būti aukščiausio lygio Lietuvos krepšinio lygoj. Kokios priežai, kad ketvirtam kelny taip subirėjo, ar fizinių jėgų pritruko, ar teisingesnių sprendimų polime? Tai varžovai pradėjo viską keistis, o prieš gynybą, kai visi keičiasi, reikia atakuoti varžovų, sakysim, silpniausias vietas, ką mes ir bandėm daryti, bet, sakysim, kontakto lygis netitiko mūsų kontakto lygį ir dėl to nepavyko išnaudoti tų dalykų, dėl anksčiau minėtų priežasčių. At pirmas du kėlinius neblogai, kryto akis, kad bandot žaisti kitaip, Sargiūnas mažai ėmėsi iniciatyvos, Ivanauskui buvo kišami daug kamuolių ir tai visiškai pasteisino, bet antroje pusėje jau to nebebuvo. Ne, tai sakysim vis tiek, kaip ten bebūtų, aš puikiai žinau, du metus dirbau su treneriu ir galbūt ir sakysim, žinau kelis triukus ir jos silpnasias vietas, tai mes juos ir atakavom su Aizėja, su Džiuvanu per pikenrolą ir Ignas buvo toks kaip masalas kampe ir mes taip padarėm, perlaužėm rungtynės ir paskui skau, tiesiog varžovai pradėjo keistis, bet mums viens ant vieno nebuvo leista žaisti šiandien, trečias, ketvirtas kėlinys. Trenerė, dar apie tą techninę norėjau paklausti, jeigu sakėt, kad jokios necenzūrinės leksikos nebuvo, jei nepaslaptis, ką sakėt teisėjui? Paprašiau, kad nesitujintų. Ir manau, už tokį dalyką būtų užtekę įspėjimo ir tada galėtumėm savo eiti toliau dirbti. Daug asistentų sako, kad jie turi būti krepšininkams kaip draugai, o šį sezoną jau perėjote iš asistento į vyr trenerį ir ar sunku kažkiek buvo pereiti iš to draugo į trenerį? Jeigu atvirai, nebuvo labai sunku. Aš iš tikrųjų, mano bendravimas labai nepasikeitė. Ir mano bendravimas labai nepasikeitė dėl to, kad aš tiesiog, ar buvau asistentas, ar neasistentas, aš tiesiog sakau taip, kaip yra. Ir jeigu žaidėjui nepatinka, ką aš sakau, tai yra ne mano problema. Kaip dar kartą pasikartosiu, mes esam profesionalai, jie yra žaidėjai, aš esu treneris, jeigu aš matau kažką negerai, aš duodu konstruktyvę kritiką, jeigu žaidėjas ją priima, viskas ok, jeigu nepriima, ne mano bėdos, tai realiai mūsų bendravimas labai nepasikeitė. Apie Umipigą, kaip jūs tenkina šio krepšininko žaidimas, jo gynyba, sakyčiau? Aizė yra toks, koks jis yra. Mes tikrai nepamatėm kažko kito, negu mes pasirašėm. Mes žinojom, kad jis yra atakuojantis iš žaidėjas, kuris gali pelnyti taškus, gali prasiveržti, įmesti iš toli. Gynyba galbūt nėra jo stipriausia vieta, bet šiai dienai jisai daro, galbūt galėtų daugiau, bet
plus minus daro tai, ko mes iš jo tikėjomės. Ir treneriai nepaslaptis, ką tiek ilgai po varžybų su savo visų trenerių štabu kalbėjotės prie suolelio? Šitų dalykų geriau viešai neskelbti. Supratau. Ačiū. Norėjau tave Aisti pagirti, kad visą laiką žiūriu konferencijas ir labai, labai, labai gerus klausimus užduodi, tai šaunuolis. Tikrai gera kova, jos reikėjo mum. Džiaugiuosi, kad rezultatas pasibaigė teigiamai. Vis dar mano komandos žaidėjai radio bangos skirtingose dažniuose dirba. Tai tikrai tas varžovų gynybų kaitaliojimas mumis išmušė iš vėžių ir reikėjo trijų kėlinių, kad prisitaikytume ir galų galop laimėjom rungtynės pačiu paprasčiausiu būdu. Tiesiog sunkus darbas vienas prieš vieną ir jokios pagalbos. Tai manau, čia šiandien buvo kertinis sprendimas, kuris šiandien grįžtam su pergalė. Iki šių rungtynių jūs labai prastai metė tritaškius tai ir visai nelaukėt jų zonės gynybas, kad nuo pat rungtynių pradžios jie taip ginsis. Laukiam ir ruošėmės ir kartojom ir aš žinojau, ko galima tikėtis, bet kad ją gerai užpulti, reikia šiek tiek daugiau padirbti. Mes vis dar treniruotėse neturim tikrų 5-5. Susidarė įspūdis ketvirtajam kelniui, kai jūs jungėt aukštesnę geležinę gynybą, kad ir fizinė žaidėjo būklė pagerėjo, kad jie ketvirtajame kelnyje ir turėjo tiek daug jėgų ir ištvermės. Aš manau, kad dažnai tos jėgos ateina su emocija. Keli svarbus metimai, komandinis darbas, tas tokia tvirtybė, nepasidavimas, nes trečiam kelny beros turėjo minus 7 dar pačioj pradžioj. Tai tas tikėjimas pergalė, ko iš tikrųjų mums reikia, turim žinoti, kad minus 10, minus 15, trečias kelnys, tai dar nebaigtos rungtynės. Tai kaip ir sakiau, nauja komanda, viską reikia iš naujo, toks tas trenerius darbas. Jos ugdyti charakterį, ugdyti vienas kito pasitikėjimą, žinoti kiekvieną savo rolę, va čia ir yra mūsų kaina tokio sezono pradžia, kad mes 12 naujų žaidėjų. O ko nebuvo gal aišku sunki trauma? Man atrodo čiurna. Čiurna. Nusileido ant kojas, taip. Ir Petrilevičius rungtynių metu jam buvo medicinė pagalba suteikiama, ar ten nieko nenutiko? Taip, Petrilevičius žaidė jau su šiek tiek skaudančia koja ir dar kartą tą pačią koją, tą pačią čiurną. Tiesiog šiek tiek nelaimė šiandien, bet laimė, kad vienas už kitą kovojom. O naujokas Johnsonas, ne, atvyksta kitą savaitę. Kuo jis išsiskiria, turbūt teko stebėti video? Na, jeigu pastebėjo, turim tik tai vieną pirmą numerį. Tai mums reikia dar vieno pirmo numerio, kuris organizuotų komandą, įeitume į derinius. Markisas, jisai iš bėdos tik tai yra pirmas, jis daugiau antras yra. Tai mums reikia būtinai pirmo numerio. Treneri, esat labai atrodo liūdnas, kodėl, nors ir pirmą pergalę, kodėl šypsonas nesimato jūsų veide? Dėl to, kad matau, kiek reikės grįžus darbo padaryti, nes iš tikrųjų komanda dar nėra pasiruošusi dideliom kovom. O grįžtant dar apie naujoko temą, kaip manote, ar žaidėjas atvykstantis sezono pradžioje jau gali pakeisti komandos braižą kažkiektais ir vesti komandą į pergalę? Be abejo, kiekvienas žaidėjas turės surasti ryšius ir su įžaidėju ir tai užtrunka laiko, bet aš tikiuosi, kad mes rasim su pirmu numeriu bendrą kalbą, jisai bus treneris aikštelėje. Kaip manote, kiek laiko tai gali užtrukti, kol jis įsivažiuos? Čia kiekvienas žaidėjas individualiai, jeigu kuo aukštesnio lygio krepšininkas, to greičiau suranda ryšius tarpusavį. Gal paskutinis klausimas, Beručka, aš esu žaidė karjeros rungtynės rezultatyviausias, 24 taškai. Ar jis gali stabiliai, nu gal ne po tiek mesti, jis man taip atrodo padaręs yra pažanga, ar jis gali būti vienu iš komandos lyderių, ar tai šiandien netyčia iššovė? Ne, jisai man piešėsi toksai Pasvalio pieno žvaigždžių Grigonis. Tai jo noras, jo atsidavimas treniruotėse, aikšteliai klysta, bet nenuleidžia rankų. Manau, kad vyras yra teisingam keliai.